Teisutis Jonas. Argi nematyti? Telegrama. O kas tai telegramai? Mesinė skaityta, jeigu kosminė, tada kas kita. Ei, ar girdėt? Seneliai grįž šį vakar. Oi, gerai, kad viskas jau praėjo. O dar geriau, kad buvo tas pyragas. Ir dainelė. Ir baidyklė. O karaliai? Kas karaliai? Karaliai. Kur karaliai? Iš tiesų. Iš kur karaliai? Teikė, žinom, tik mes vienas. Vaikų teatrų tradicijos mūsų krašte yra labai gilios ir ypač mokyklose vaikai labai daug vaidina. Kultūros namuose vaikų teatro būrelis veikė dar 60-aisiais metais maždaug. Po to jis buvo atgyjęs 80-aisiais. Būreliui vadovavo Jūratė Kardauskienė, vėliau Teklė Paransevičienė. Bet veikla buvo nutrūkusi ir prieš 3 metus, kada pradėjau vadovauti pati Klojimo teatrui, subūriau ir vaikų teatro grupę, su kuriais šiemet jau pastatėme 3. spektaklį. Tam, kas pyksta, rieštas ragas. Ne, neiškeptas pyragas. Aš nenoriu to pyrago. Gal geriau norėtum rago? Aš labai džiaugiuosi, kad kolektyvas labai aktyvus ir praktiškai pagrindinė grandis išsilaikius iki šių dienų. Per tą visą laiką mes pastatėme 3 spektaklius, kaip jau minėjau. Pirmais metais tai buvo Skersgatvio pasaka Vaičiūnaitės, pernai Germanavičienės Vėjo botaga, na ir šiemet Ramutės Kučaitės pasaka 1, 2, 3. 1, 2, 3. Įsakom šokti. Kad nemokam. Teks išmokti. Taip skubėjau, kad iškepti nesuspėjau. Bėgau, net sušilęs, tai esu per daug iškilęs. O nekilti negaliu, tešloje per daug mielių. Ką čia paistai baisiai kvaila? Argi tau manęs negaila, jeigu kilsiu ir toliau, plyšiu sprogsiu pagaliau. Kadangi jaunimas auga kartu su metais, tai auga ir mūsų piesės, tiek apimtimi, tiek ir pastatymais. Visą laiką dabar jau stengiamės, kad būtų kuo jaunatviškesni pastatymai, kuo aktualesni jaunimui. Ir aš manau, kad gyvuosim ir toliau, kad sėkmingai pasirodysim ne čia, ne tik savo scenoje, bet ir svetur. Jau esame vaidinę ir Seinuose vaikų teatrų festivalio metu, ir Klaipėdoje viešėję, Varėnoje, Šimtakojyje, kur gavome daug pagyrimų. Čia dabar pargriuvo vaikas. Šitas vaikas klaikiai paikas. Tu užsigavai? Ryte, aš prisiminiau gėlę. Vieną šokmą nepaliko. Aš visai nesupykau. Teisybė sako, nesupyko. Kas čia įvyko? Nesupyko. Teatro dalyviai taip didžiąją dalį sudaro praktiškai 1 klasės moksleiviai, tai yra 6-okai šiuo metu, bet yra ir jaunesnių, yra turbūt nuo 1 klasės iki vyriausių tų 6-okų. Skaičius kinta, bet maždaug tai yra apie 16-18 vaikų. Repetuojame kartą savaitį, repeticija trunka maždaug nuo valandos iki 2. Meluos ir pyks, mano karalystėj fliks. Valgyk, mano vaikė, tau klausyt visai nereikia. Čia saugusi šneka, nepatinka tau ar ką? Gal sūnelį negarduko, norėtum gal ledų? Esu Ingrida Liškauskaitė, vaidinu Juodąją baidyklę ir turiu nugalėti Rytės baimę. Esu Edita Šidlauskaitė, vaidinu karalienę, kuri yra gana vaikiška. Šie ledai vadinas niekas. Ką? Kas čia? Ne ledai, čia net nesniegas. Šie ledai vadinas niekas. Ką tu spjauti juos ruošies, bet juk jie pirmos rūšies. Ne virtuviai padaryti, o tiesiog prasimanyti. Vadinas melagystė. Mano vaikė to neklysti. O dabar prašau nuo stalo, jau svečiai ateiti privalo. Esu Irmina Liškauskaitė,
spektaklyje esu viena iš pagrindinių veikėjų, vaidinu piktąją Rytę, kuri spektaklio bėgyje nugalės savo piktąją Ydą. Esu Daiva Grigutytė, aš vaidinu neiškeptą pyragą ir esu baisiais storas. Ir mes tarnaujam karaliui. Mes stengiamės vaidinti juokingus personažus. Atsiprašau, kad aš buvau tokia pikčiurna, gerai? Aš prašau ir atsiprašau. Sontok montok! Šiandien vakar buvo, šiandien vakar šiuriai būriai tiko takų, neteisybės nieks nesako, niekas nieko neprarėjo, nieks nepyksta, nieks nebijo. Sontok montok ar blogai, jeigu žaidžiat, kaip